nieko nepajutau. Aš tiesiog turėjau vieną elementarų tikslą. Aš norėjau nupirkti balionų vaikui. Ta prasme. Tikrai ekonominė krizė, tikrai to žodžio prasme. Prisiminimai apie tą dieną išsprendžia mano gyvenime faktiškai visas problemas. Aptarnavimo sfera turiu minį, bankas kažkoks, ryšio čia, žinok, paslaugas. Žinok, kartais būna įvairiose sferose. Tai būna ir bankas, ir parduotuvė, ir tiesiog elementariai ten kažkokie pardavėjai, kurie pardavinėja mašinas, tarkim, ar dar kažkas. Ta prasme, nu, tai būna bet kas realiai. Ir tu nori, nenori su to susiduri. Ir tiesiog taip palieka nemalonų pėdsaką tiesiog. Tavo dušė, žinai, aš toks žmogus esu. Na, man svarbiausia gyvenime yra žmogiškumas. Ta prasme, tai, kad tu pasiekiai, tai, kad tu padarėjai, tai, kiek tu turi pinigų, tai visa tai neturi tokios reikšmės man. Man labai svarbu yra žmogiškumas. Jeigu aš surandu su žmogum bendrą kalbą, tai iš esmės viskas yra tvarkoje ir nėra labai svarbu, žinai, kas jisai yra pagal statusą ir taip toliau. Ta prasme, man tai yra numeris vienas ir nesvarbu, ar tu apsirengęs su kostiumu, ar apsirengęs džemperį, ar esi pardavėja kasininkė, žinai, man nėra svarbu. Jeigu su manim yra gražiai kalbama, gražiai bendraujama, nebūtina ten, žinai, ten dirbtinai šipsotis, aš ką turiu omeny, žinai. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt šiunais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar. Bet jeigu gražiai kalbama ir viskas yra tvarko, ir žmogus tikrai stengiasi ir savo darbę, žinai, parodyti tą kliento aptarnavimo kokybę, nes nu, vis tiek iš jo tai reikalaujama. Aš visą laiką tai labai labai gerbiu, kadangi pats esu dirbęs kliento aptarnavimo sferoje ir telefonu, ir gyvai kažkada. Ir žinau, koks tai yra sunkus darbas, kaip labai sudėtinga yra su kiekvienu žmogum, kad ir vienai minutei, žinai, surasti tą kažkokį, vat, na, tą nematomą tokį mažą ryšį, žinai. Labai sudėtinga, labai, tikrai reikia tam ne tik tai drąsos, reikia noro pirmiausia, žinai, ir aš dažnai sakau, kad žmonės, kurie dirba aptarnavimo srityje, tai yra žmonės, kurie tikrai pasiryžę atiduoti dalelę savęs. Labai, labai, tai yra esminis dalykas. Jeigu žmogus eina tik tai dėl darbo į aptarnavimo sferą, tikrai jam ten nesiseks, jis bus labai savim nepatenkinęs, greičiausiai jisai geras kažkur yra kitur, žinai. Bet jei jisai nepasirengęs, žinai, atiduoti dušę savo, tai jam, man atrodo, ten nesiseks. Tai vat visą laiką vertinu, kai su manim stengiasi žmogiškai gražiai bendrauti. Ir labai sunku, kai vat bendrauja nežmogiškai. Nu, bet čia reikia ką? Čia reikia visiškai užmerkti akis į tai, kas tavo šeimoje vyksta, ten asmeniniam gyvenime, šiaip kas yra. Tai prasme, tiesiog jeigu tu, pavyzdžiui, call centre kokiam dirbi, tai turbūt reikia pakelti ragelį ir viską pamiršti ir tiesiog būti neutraliu. Bet kaip tai padaryti, tai turbūt nėra labai lengva. Aš esu dirbęs gal 2-3 savaitės draudime, nu, šalti skambučiai. Man iš tikrųjų tos 3 savaitės labai daug ką davė. Buvo tos lūžio taškas, kada reikėjo pralaužti tos ledus ir tipo, sveiki, aš čia toks ir toks, ten vos neveik Vilniop, ne, nu, aš nenorėčiau jums papasakoti. Tai va, bet šiaip taip, sunkus darbas. Ir iš tikrųjų, kada dabar man, pavyzdžiui, paskambino ir pasiūlo kažkas tai paslaugas, ten Viasat, ten Telia, dar kažkas, sakau, ačiū, labai jums ačiū už skambutį, bet viso gero.
Dar prieš keltą metų sakyčiau, daugiau nebeskambykit, vos neikit Vilniop. Bet kada apie turi patirties, tai supranti, kad eik Vilniop, jie turbūt girdi labai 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 dažnai iš tikrųjų. Deja, jie girdi taip dažnai, kad netgi kartais mes neįsivaizduojame, kaip dažnai jie girdi. Nes aš esu tikrai dirbęs vat, ir telefonu, kaip pats sakėjai, ir draudime esu dirbęs gyvai su žmonėmis ir teko pavaikščioti po statybos, kur, žinai, dirba statybininkai, o tu tuo metu vaikštai, žinai, ir siūlai pasirašyti, kas ten buvo, žodžiu, draudimo polisą dėl pensijos, va, pensijos kaupimo sutartį. Tai čia buvo 2007 metai, kaip dabar pamenu, tai buvo prieš 10 metų, reiškia, ir aš tiesiog, vat, norėjau pasibandyti, žinai, norėjau išbandyti daugiau mažiau save, tada kaip tik buvo laikotarpis, kai aš išėjau iš vienos darbovietės ir dar neįsidarbinau į kitą ir tai buvo kokie, nu, nežinau, gal 3-4 mėnesiai, kai aš tiesiog norėjau išbandyti save, žinai, pasižiūrėti, kaip realiai aš galiu bendrauti su visai nepažįstamai žmonėm, ne telefonu, nes prieš tai aš mokinausi telefonu bendrauti, bet vat, tiesiog gatvėj, vat, žmonės, ypač vat, na, tie žmonės, ne kurie ten, žinai, ofisose sėdi, bet vat, žmonės gatvėj, kurie sunkiai dirba, žinai, ir tu turi prie kiekvieno prieiti ir užmėgsti pokalbį. Ir kas yra keista, kad būtent su tai žmonėm, jeigu tu parodai tą žmogiškumą, jie tikrai su tavim pradeda šnekėtis. Ir vat, turbūt tai buvo labai gera pamoka man, žinai. Ir kai vat, tu sakai, kad kai paskambina, žinai, iš Viasato ar ten, nu, bet ko, žinai, draudimo, aš vat visą laiką prisimenu tuos laikus, kai aš dirbdavau telefonu, nesvarbu, aš darydavau kai ką kitą, žinai. Aš daugiau keldavau skambučius, bet buvo laikai, kai ir aš skambinau, bet aš skambinau ne Lietuvos piliečiams, o Amerikos piliečiams, Anglijos piliečiams, Kanados piliečiams, ir mes turėdavome tokius 40 minučių interviu, žinai. Tai reikėdavo išlaikyti tą pokalbį, 40 minučių sudominti, net ne interviu, o ten klausimynai buvo tam tikrai, reiškia, pagal tos klausimus, reiškia, uždavinėt klausimus. Ir, žinai, ir aš kaip prisimenu visą tai, ir aš iš tikrųjų matydavau savo kolegės sėdinčias šalia, kurios kartais verkdavo, tiesiog sėdėdavo po pokalbio, padėdavo ragelį ir taip. Bet po nesėkmingo pokalbio, ar nesvarbu, būdavo ir sėkmingas? Būdavo nelabai sėkmingų pokalbių, nes būdavo žmonės labai, na, pikti, nu, žinai, tu jiems skambini vakare, žinai, kai jie ten sėdi, geria prie šeimos stalo arbatą, ir, na, tu jiems skambini, reiškia, bandai jos kalbinti, taip, tu gražiai bandai jos kalbinti, bet, na, visokių žmonių būna, gal jiem, nežinau, ten įvyko kažkas per tą dieną, kaip man šiandien, tarkim, ne? Na, ir jisai per daug negalvodama, žinai, tą visą negatyvumą paima. Išlėjo. Ir ant pirmo pasitaikusi, žinai. Ir, žodžiu, ir aš prisimenu visus tos dalykus, iš karto momentaliai man skambina žmogus, ir mano balso tonas taip iš karto keičiasi. Į tokį malonų, gerą, ramų. Ir aš stengiuosi parodyti tiesiog savo pagarbą. Taip, galbūt manęs nedomina, žinai, bet aš stengiuosi parodyti savo pagarbą. Ir ko gero, tai mano esminis principas gyvenime. Kas čia buvo per darbas su JAV, su Kanada, su Didžiąją Britaniją? Jo, tai buvo, iš tikrųjų, pati istorija yra kiek ilgesnė. Galbūt reikėtų pradėti pasakoti ją šiek tiek iš anksčiau, nes tai buvo 2003 metai. Kaip tik tuo momentu mes uždarėm nesėkmingą verslą. Tai mes buvo, tai tu ir partneriai tai buvo, kažkokie. Tai buvo šeimos verslas. Tai buvo šeimos verslas, aš jį buvau įtrauktas, sakykim taip. Ir tai buvo labai nesėkmingas, tam tikra prasme, pirmas blynas. Mes likom su didelėms skolom dėje. Ir jeigu žiūrėti dar šiek tiek prieš, tai kai mes dar jo neuždarėm, reiškia, kai jisai dar kažkiek tai buvo toks leisgyvis, žinai. Mes jau turėjom rimtų finansinių problemų. Mes, tai aš, mama ir mano vienerių metukų brolis. Ir man teko tada dirbti ir krovėjų, iškrovinėti fūras, ta prasme, kad išmaitinti šeimą, išmaitinti brolį, nes, žinai, vienų metukų broliui tu tiesiog nepaaiškinsi, nu, kad, žinai, nėra už ką nupirkti ten maisto, pieno, ta prasme, aš pamenu, mama darydavo, reiškia, pirkdavo dvi bulves, keletą morkų, ir jinai darydavo tą košytę jam. Aš valgydavau, nu, vat, ryte vieną kiaušinį, ta prasme, dieną suvalgydavau gal tą
greito paruošimo sriubą už, kaip pamenu, tada 30 centų kainuodavo, žinai, ir... Ir jo, ir tai buvo mano diena, ir tekdavo kartais dirbti po 12 valandų iškrovinėti, ta prasme, ofisus, žinai, fūras. Ir vat vieną dieną labai gerai prisimenu iš to viso laikotarpio, sakykime taip, kai kaip tik buvo brolio pirmasis gimtadienis, tai yra 1 metukai jam sukako, ir tai buvo 2003 metų Liepos pirmoji diena. Ir turbūt tą dieną prisiminsiu visam gyvenimui, nes tiesiog tą, kai aš susiduriu su tam tikrais sunkumais, aš visą laiką prisiminu tą dieną. Ir vat, kaip sunkiausia turbūt, ane, gyvenimo diena. Ir tą dieną, prisiminimai apie tą dieną išsprendžia mano gyvenime faktiškai visas problemas. Kiek kažkokių sunkių problemų beturėčiau, visą laiką išsprendžia prisiminimas apie šią dieną. Tą dieną aš atsikėliau ryte ir mes supratom, kad mes neturim nieko. Vienintelis dalykas, ką mes turėjom, tai tik tai stoga virš galvos ir tai turėjo atjungti jau elektrą, turėjo ateiti žmonės, atjungti elektrą namuose, telefonai jau buvo atjungti. Ir dėl vandens aš nepamenu, ar ten tada buvo karštas vanduo, ar jau nebuvo, bet ta prasme, esmė buvo tame, kad situacija buvo labai prasta. Aš atsikėlęs suvokiau, kad aš... Basas? Kad aš basas ir kad mano mama, ką tik neseniai pagimdžiusi ir... irgi, suprantama, nelabai geram stovė, irgi yra panašioj situacijai, o dar, žinai, kaip vadinasi, po gimdymo tą depresiją, žodžiu. Mhm. Tau kiek tada metų buvo? Man buvo 18. 18 metų vaikinukas, kaip sakant, kuris nelabai turi kažkokios patirties, realiai tik tai muzikavimo galbūt. Ir aš supratau, kad aš noriu kažką padovanoti savo broliui, nes jis, na, svarbiausias žmogus mano gyvenime, sakykime. Ir aš išeinu į gatvę, ir šalia namų buvo tas konteineris, ir ten, žodžiu, atidinėjo visokie bomžai, ten alkoholikai, ten ir taip toliau. Ir aš tiesiog prieinu prie to konteinerio, ta prasme, ir... Pradedu raustis. Jo, ir aš pradėjau ieškoti butelių. Ir tą minutę aš tiesiog suvokiau, kad man ant tiek vienodai, ką apie mane pagalvos žmonės. Aš žinojau, mato kaimynai, nes nu, vis tiek aplinkui, žinai, vaikšto žmonės, ta prasme. Ir aš pamenu tą jausmą, kad aš nieko nepajutau. Aš tiesiog turėjau vieną elementarų tikslą, aš norėjau nupirkti balionų vaikui, ta prasme. Ir viskas. Ir man viskas buvo realiai daugiau, mažiau. Visa kita man nerūpėjo tiesiog. Ir tada kaip tik buvo... vasara, labai karšta. Ir aš pamenu, aš suradau keletą tų butelių, ta prasme, įsidėjau į maišelį. Ir nuėjau, reiškia, priduoti, ten buvo netoli kioskas. Ir prie manęs, reiškia, prieina narkomanas. Jisai prieina. Na, ir kaip standartiškai, kai gatvė, na, turbūt, žinai, kaip ten prieina, ta prasme, ir kažko paklausė, ar turi ten parūkyt, ar turi ten 10 centų. Ypač tais laikais būdavo populiaru, ar turi 10 centų, žinai. Tai aš stoviu, reiškia, prie kiosko ir jisai prieina ir ten kažkoks vyksta dialogas, ryšlus, nerišlus, aš dabar nepamenu, bet jis, reiškia, man reikia ten pinigų, duok man 10 centų. Ir aš pamenu, aš jam pasakiau, aš sakau, tu turi rankas kojas, žmogau. Sakau, tu prieini prie manęs, kai aš savo brolį, sakau, už paskutinius pinigus, iš tų, sakau, butelių, kuriuos aš radau čia, bandau nusipirkti balionų, sakau, ir tu, sakau, iš manęs prašai 10 centų, sakau, turi rankas kojas, sakau, tiesiog varyk, dirbk, ta prasme, daryk kažką, sakau, tiesiog daryk kažką. Ir aišku, aš tai pasakiau galbūt kiek, na, piktai, aš pasakiau piktai, ne taip ramiai, kaip aš dabar sakau, ir tiesiog jis mane pažiūrėjo, tipo, ramiai, žinai. Išsigandu toks nubėgo ir aš tiesiog vat, gavau tos pinigėlius, aš nuėjau maksimą, nusipirkau, reiškia, ten, man atrodo, vieną žvakutę, keletą tų balionų, aš grįžau namo, mama su broliu dar miegojo, aš tiesiog pripučiau tos balionus ir prikabinau prie lempos, žinai. Ir aš pamenu tą žvilgsnį brolio, kai mama atidarė, reiškia, duris miegamojo. Ir jisai dar net, jisai ropo, žinai, jisai nemokėjo dar vaikščiot.
Ir jisai pamatė tos balionus. Ir va, tą žvilgsnį turbūt aš niekada nepamiršiu. Tas žvilgsnis, jame buvo viskas. Tiesiog viskas. Gal jam tame žvilgsnį ir nebuvo, žinai, kažko tokio. Gal jis ir neprisimintų tai. Bet aš prisimenu tai labai gerai. Jam, ten buvo tiesiog viskas. Ir aš supratau viską. Va tą dieną aš supratau viską, kas man yra svarbiausia gyvenime. Ir ko gero, va tą dieną man iki šiol yra ne tik tai kelia, žinai, kažkokias emocijas, bet kai man būna kažkas negerai, netvarkoji, kažkas labai nesiseka arba kažkas su sveikata blogai, o tų atveju buvo tikrai ne vienas, aš visą laiką prisimenu šią dieną. Man tai padeda tiesiog, ko gero, tai yra ta neaišku, ar teigiama, ar neigiama motivacija. Žinai, kaip pas Tony Robbins'o seminaruose, jisai labai daug kalba apie, kad motivacija turėtų kilti iš teigiamų dalykų, kad tai yra teisinga. Ne iš neigiamų, bet iš teigiamų. Bet ko gero gyvenime gaunasi dažniausiai atvirkščiai, žinai, kad ir kaip mes besistengtume, vis tiek mes esam, žinai, homo sapiens ir pas mus emocijos kartais tiesiog užvaldo mus, ta prasme, ir tam tikrose neigiamose situacijose tai būna kaip kažkoks toks postumis, žinai, kažką daryti. Tai va, tai aišku būtų gerai, kad iš teigiamų dalykų tai būtų, bet iš neigiamų. Pas mane bent jau normalu, kad būna ir iš neigiamų dalykų motivacija. Tai va, tai jeigu kalbėti apie žmogiškumą, tai turbūt nuo to momento galvoj labai daug kas apsivertė. Ir galima labai daug, žinai, kalbėti apie karjerą, apie tolimesnį bendravimą, apie tolimesnius kažkokius iššūkius gyvenime, bet jeigu tu neturi elementariausių suvokimo, kad kiekvienas žmogus yra žmogus, tai reikėtų pradėti tiesiog nuo to. Bet kokią karjerą, bet kokį darbą, bet kokią veiklą, nes visur tu susidursi su žmonėmis. Ir tai yra esminis tavo turtas. Bendrauti su žmogum, kaip su žmogum. Ta prasme, neskirstyti, žinai. Ir savo dabartiniam gyvenime, jau dabar, žinai, aš nemažai bendrauju su įvairaus statuso žmonėm ir aš stengiuosi visą laiką taikyti tą pačią taisyklę. Nes tu niekada nežinai, ar vat prieš kalbant su tavim žmogus dar nebuvo kažkur dušia, ta prasme, galbūt skutėsi, žinai, barzdą, kaip ir aš skutausi barzdą dušę, mes tokie pat, mes esam iš esmės vienodi. Skiriasi tik tai mūsų drabužiai, mūsų kažkokia pasaulėžiūra, bet iš esmės esame tokie patys, žinai. Ir stengiuosi kiekvieną žmogų traktuoti kaip žmogų, pirmiausia. Papasakok, Viktorai, apie savo veiklas. Kas, grįžtant prie to paties klausimo, kas taip ir buvo skambučiai, kas taip buvo per darbas? Tai buvo skambinimas Anglijos, Amerikos, Kanados, Australijos piliečiams. Tai buvo būtent klausimynas tam tikras ir mums reikėjo tiesiog klausinėti žmonių apie, ten, man atrodo, tuo momentu buvo medicininis klausimynas, apie medicinos prekės kažkokias. Na, ta prasme, buvo užsakymas ateidavo, reiškia, iš pagrindinio kliento, kad reikia aplausti tokį pūlą žmonių, tokia konkreti auditorija, reiškia, ir būdavo komanda žmonių ir mums reikėdavo skambinti. Tai buvo lietuviškas filialas tarptautinės kompanijos World One Research. Kažkada gyvavo. Nežinau, tiesą pasakius, nežinau, ar Vilniuje dabar yra ta kompanija. Bet jinai, kiek žinau, plėtėsi jau, paskui kažkaip aš jau nebesekiau, nežinau, ar ta kompanija vis dar yra. Ir iš tikrųjų tai buvo vienas iš tokių galbūt įdomiausių etapų gyvenime. Tai kaip tik vat, buvo po to, kai vat, įvyko tie visi sungus tokie įvykiai. Galima, aišku, dar šiek tiek atsukti šiek tiek anksčiau prieš metus, na, tarkim, 2003 ir atsukam iki 2002, tai ten pas mane įvyko, ko gero, pirmasis postumis, kad gyvenimas labai smarkiai keičiasi, tai aš kadangi buvau profesionalus muzikantas, aš grojau trimitų orkestruose, benduose ir jau buvau antram kursui Vilniaus konservatorijoje tuo momentu ir pas mane įvyko tokia bėda, liga, ta prasme, su nervų lūpoje. Užspaustas jisai buvo ir aš daugiau tiesiog negalėjau, nu, fiziškai pūsti, ta prasme, groti daugiau negalėjau. Man tai buvo faktiškai pasaulio pabaiga, kadangi sieja visą gyvenimą su tuo? Jo, manau, kad taip. Ir tada man tai buvo, kaip, žinai, vat viskas slysta, žinai, iš pokojų, ta prasme, ir
Kai daktarai pasakė, kad viskas, turi kažką keisti, reiškia, arba turi keisti, groti, pradėti kitų instrumentų, žinai, arba tiesiog, na, tiesiog mesti muziką. Ir kai man tai pasakė, na, įsivaizduok, mano reakcija, jinai tiesiog buvo. Aš negalėjau to patikėti, aš turbūt 2 savaites va taip, va, namuose sėdėdavau ir apie tai galvodavau, nes aš negalėjau to patikėti, kad mano visas faktiškai va, statomas, žinai, pasaulėlis iki 18 metų, nes aš turėjau ir tikslų, ir svajonių, ir nuolat apie tai galvodavau, jisai tiesiog kaip va, kortų namelis. Sugriuvo ir jis. Sugriuvo, ta prasme, tiesiog visiškai sugriuvo kaip kortų namelis. Ir iš tikrųjų jo, ir va, tai va, buvo tas apsisprendimo momentas, pirmasis, ta prasme, toliau sekė visi tie įvykiai. Bet pirmasis apsisprendimo momentas buvo čia, kai man tiesiog, pamenu, reiškia, aš suradau informaciją apie ISM vadybos ir ekonomikos universitetą, o mano tuo momentu tėvai, na, sakykime, mama labiau, tai tikrai mes neturėjom nei lėšų tam, nei čia buvo net sunku apie tai pagalvot, kad mokėti tokius pinigus už universiteto, bet to muzikantui, kuris visą gyvenimą ruošėsi būti muzikantu ir dabar pakeisti visą kelią link verslo, ta prasme, tai buvo kažkas, tuo momentu, tai buvo kažkas, nu, nerealaus, tiesiog nerealaus. Nes aš pamenu, tada tas universitetas jau veikė keletą metų, man atrodo, vieną laidą jie buvo tik tai išleidę, žinai, bakalauro. Ir tai buvo faktiškai kažkas naujo, žinai. Ir jokingiausia yra taip, kad aš juk turėjau ir kitų galimybių, na, tarkim, stoti į Vilniaus universitetą ten, arba ten Kaune stoti galiausiai. Ir kažkas vat sušvietė tada, kad gal netgi vat ir tėvai kažkiek tai mes po pokalbio vat su mama kažkaip tai aš pagalvojau, gal verta tiesiog surizikuoti. Ir aš net nežinau, iš kur aš gausiu tos pinigus, tiesą pasakius, vat pirmam semestrui kažkaip sukrapštėm. O paskui viskas, ta prasme, you're on your own, kaip sakant. Tu pats ant savęs ir tu turi susigalvoti būdą, reiškia, ar imtis ten paskolas, nu įsivaizduok, nu tau 19 metų paskolas, bankė, nu ta prasme, kažkoks kosmosas, žinai. Nu taip. O čia verslas griūna, žodžiu, čia mažas vaikas, žinai, broliukas, nes aš jam buvau tuo momentu, ta prasme, nes jo tėtis kaip tik buvo išvažiavęs į Izraelį ir jisai ten uždirbinėjo pinigus. Bet tuo momentu ten jam irgi su sveikata pasidarė blogai ir jis tiesiog faktiškai ten pusmetį gulėjo tiesiog prikaustytas prie lovos, nes jam su nugara buvo tiesiog. Ir aš vat, tam broliu esu ir brolis, ir tėtis, ir viskas, ta prasme. Ir žodžiu, viskas čia kartu. Na ir vat, kaip sakant, per kančias į žvaigždes. Nu, taip reikėtų pasakyti, nes taip iš tikrųjų buvo. Per kančias iš žvaigždės, nes tuo momentu, kad kas nors būtų patikėjęs, kad aš pakeisiu savo gyvenimo kelią, pakeisiu tą vadinamą tuo momentu įsivaizduojamą karjerą muzikinę į visiškai kažką priešingo, na, ta prasme, žmogui, kuris visą gyvenimą ruošiasi tik tai būti muzikantu, tai buvo kažkokia fantastika. Ir iš draugų, pažįstamų, netgi kai kurių giminių buvo tokių skeptiškumo natelių, kaip sakant, nes tiesą pasakius, pas mane pati buvo skeptiškumo natelės. Nežinai, pirmas kursas dar buvo toks, na, tu bandėjai susivokti, reiškia, kasgi čia vyksta, žinai, bandėjai kažkaip vat, pradėti bendrauti su kitais žmonėm, nes nu, visiškai viskas toli nuo muzikos. Ir aš pamenu laikotarpius, kai man norėjosi tikrai viską mesti. Kai aš buvau pasiruošęs viską mesti, iš pradžių buvo laikai, kai aš galvodavau, kaip man dabar užsidirbti pinigų, kaip man dabar toliau iš vis mokintis. Paskui buvo laikas, kai aš norėjau viską mesti, o paskui buvo laikas, kai aš jau nebenorėjau viską mesti, bet mane turėjo išmesti dėl to, kad aš nespėjau susimokėti už berods 2 ar 3 semestrą. Aš tiesiog tuo momentu fiziškai nespėjau, nes aš tada ėmiausi paskolą iš valstybės. Ir tada buvo toks momentas, kai aš jau turėjau būti susimokėjęs, bet aš dar nespėjau. Ir jau kaip tik buvo prasidėjusi sesija. Ir aš einu pas dekaną ir sakau, faktiškai, aš aišku nestovėjau ant kelių, bet galima pasakyti, kad kažkur mintise aš stovėjau ant kelių. Ir aš tiesiog pasakau savo situaciją apie savo šeimą, apie brolį, apie tai, kad man reikia vienam dabar viską tiesiog tvarkytis, visą mūsų gyvenimą.
Ir sakau, prašau, palaukit, tiesiog palaukit, sakau, aš gausiu tos pinigus, ta prasme, nebraukit mane iš tų sąrašų ir tiesiog aš pasistengsiu kaip įmanoma greičiau. Ir manim tiesiog patikėjo. Ir aš iš tikrųjų va, turėčiau turbūt viešai prisipažinti, turbūt pasakyti labai didelį ačiū, kad manim patikėjo tada tas žmogus. Iš tikrųjų buvo daug žmonių gyvenime, kurie manim patikėjo ir jiems aš visą laiką ir mintise, ir su tais, su kais bendrauju, vis dar dėkoju, nes tai labai svarbu. Pradedančiam žmogui, kad kažkas tave tiesiog tavim patikėtų, tiesiog vat, galbūt tu kažko nemoki, kažko nesugebi dar, bet tu pasiryžęs mokintis, pasiryžęs investuoti savo jėgą, savo energiją, turi drąsos. Drąsos aš netiek daug ir turėjau, bet yra žmonių, kurie turi drąsos, tos, žinai, būnant jauni. Aš toks buvau daugiau kuklesnis, žinai, tavarsime, visame akame. Ir labai svarbu, kad kažkas patikėtų, kažkas galbūt vyresnės, kažkas, kas turi daugiau patirties, tave pamatytų tą potencialą. Ir per gyvenimą aš visą laiką, žinai, esu dėkingas tiem žmonėms ir visą laiką būsiu dėkingas ir čia vienas iš turbūt pagrindų, kodėl man iš vis kažkas pavyko, sakykim taip. Kažką pavyko iš vis padaryti gyvenime, žinai. Grįžtam prie tavo muzikinės karjeros, papasakok, aš žinau, kad tu pats atlikėjas esi ir dar prodiusiuoji, man atrodo, netgi ne vieną, o kelias grupės. Galbūt tikslingiau būtų pasakyti, kad aš tai dariau anksčiau, kad aš net neprodiusuodavau, aš buvau prisidėjęs prie tam tikrų grupių muzikinio kelio, sakykim taip, aš turbūt tai pavadinčiau taip, nes prodiusavimas tai faktiškai tokia labai plati sąvoka ir kai kas ją maišo su vadybiniu darbu. Reiškia, muzikos prodiusavimas tai daugiau yra būtent aranžuočių kūryba konkretiems atlikėjams, ta prasme, kai jie turi kažkokius pagrindus dainos ir jie tiesiog ateina ir vat, muzikos prodiuseris tada toliau su jais dirba, reiškia, bando iš tų visų idėjų padaryti kažkokį produktą. O jau vadyba, tai yra vadyba, pats žinai, ta prasme, ten jau marketingas ateina, PR-as ten ir taip toliau. Tai tais laikais galbūt, kai aš pradėjau tai daryti, tai buvo 2009 metai. Mes su grupe Gringo tuo momentu pradėjome kaip tik veiklą. Ir tiesą pasakius, aš tada apie, vat, griniai šou verslo, PR-ą, sakykim taip, marketingą, na, tokių žinių nebuvo. YouTube'as buvo pasileidęs tik tai keletą metų. Na, Lietuvoje iš visada nebuvo, sakykim taip. Sakykim, jo, nes aš pirmą kartą apie YouTube'ą sužinojau 2007-aisiais. Man parodė mano kolega, sako, ar tu matėjai čia vat, video galima žiūrėti internete. Tada dar buvo MetaCafe labai populiarus, prieš tai. MetaCafe.com. Ir, reiškia, bet ne kažkaip, niekas jo per daug ten, tarsi nesinaudojo. Nu, kažkaip vat, taip praėjo ir praėjo, žinai, ta prasme. Ir vat atsirado YouTube'as. Ir iki mūsų iš vis viskas lietai eina, pats supranti, tai ten jis galbūt kažkiek populiaresnis ir buvo. Ir 2009 metai, žodžiu, mes pradėjom tą veiklą, aš kažkiek prisidėjau prie muzikos kūrybos, nes aš pats esu muzikantas ir kūrėjas ir dainų autorius iš dalies. Bet tuo momentu mane domino jau, taip, kaip sakant, daugiau vadybinę pusę. Kažkiek tai plačiau, tai vat kažkiek tai tariausi ir su radio, ir su TV. Kažkiek darėm viską kartu, žinai, ta prasme, nu, tai buvo tokia pirmoji patirtis ir tiesą pasakius, sėkminga pirmoji patirtis, labai keista, paprastai pirmoji patirtis nebūna tokia sėkminga, žinai. Bet ta patirtis, jinai buvo pakankamai sėkminga, ko gero dėl to, kad mes kažkaip galvodami apie pačią muziką, apie pačias dainas, tuo momentu tiesiog pataikėm į patį viduriuką su pačiu stilium. Tai buvo tiesiog tokio lyrinio hip-hop brūkšnelis pop, ta prasme, rusų kalba, žinai, stilius. Kai jisai tada tik tai buvo pati pradžia, žinai. Ten buvo, pamenu, topuose, reiškia, kas buvo tada topuose per radijos. Dabar neprisiminsiu, bet, žodžiu, tai buvo pati pradžia to stiliaus. Ir vat kažkaip gavosi taip, kad pataikėm. Nu, tiesiog, žinai, būna tai. Po šitos grupės ėjo kita grupė.
Ir aš žinau, kad po to jūs nuėjot, dabar, aš nežinau, ar tu tesi tą veiklą, bet Ukraino dabar labai populiari ta grupė. Tai turbūt čia kalba eina apie atlikėją Baisol. Apie atlikėją, taip. Baisolas arba Artūras, taip. Vardas Artūras. Mes susipažinom visai netyčia, kadangi aš turiu vieną muzikinį partnerį, su kuriuo mes bendravome ilgus metus, dar nuo gringo laikų. Ir tiesiog vieną dieną atėjęs į studiją, man, žodžiu, sako, na, yra va toks žmogus, maždaug turiu minčių, gal norėtum pabandyti užsiimti. Mhm. Tai prasme, kaip tik tuo metu buvo Eurovizija, čia buvo 2011 metų pabaiga, tai prasme, ir gavosi taip, kad aš sakau, kodėlgi ne. Aš kaip tik tuo metu buvau tokioj stadijoj savo gyvenimo arba laikotarpėje, kai tiesą pasakius, bandžiau atsigauti po sunkių susirgimų. Sakykim taip, aš turėjau bėdelių su sveikata. Ir tada aš kaip tik jau buvau pradėjęs keisti savo gyvenimo būdo, reiškia, tapau tokiu mega sveiko gyvenimo būdo sekėjų. Tada dar tai tik tai prasidėjo, reiškia, ta banga, dar Instagram'e tiek daug visko nebuvo, žinai, apie tai, apie tas maistus ten teisingus ir taip toliau. Ir mes, žodžiu, viską darėm. Rusų kalba yra geras posakis, metodam tyka. Žinai. Pabandau, jo, ta prasme, bandėm, ir kas liečia mitybą, kas liečia visas treniruotės ir taip toliau. Tai vat, tuo momentu kaip tik buvo toks iš dalies irgi tam tikras perėjimas iš vieno laikotarpio į kitą, žinai, kažkoks lūžio taškas. Ir vat, aš atėjęs į studiją, tada pamenu po kažkiek tai jau laiko nebuvimo studijoje, žinai, mes pakalbėjom. Paskui jau galim, ta prasme, taip, aš paskui mes susitikom su Artūru, jisai tuo momentu buvo tiesiog, nu, vat, vaikinas, kuris mokėsi muzikos akademijoje. Tiesiog Artūras. Ta prasme, ne tiesiog Artūras, jisai turėjo tikrai gabumų, ta prasme, tiesiog kažkaip tos gabumus reikėjo iškelti į paviršių, žinai, staigiai. Ir mes turėjom tą idėją, žinai, su savo partneriu, kad galbūt kažkas galėtų gautis, mes pasiūlėm Artūrui. Ir aišku, buvo ten tam tikra istorija paskui, bet gal aš jos visos nepasakosiu, esmė tame, kad tikrai sugebėjom, ir aš labai džiaugiuosi dėl to, nes jis tikrai vertas to, jis labai talentingas žmogus, mes sugebėjom tą talentą jo išstumti į paviršių. Tiesiog vat, per ten 3 mėnesius tiesiog iš Artūrų, kurį žinojo galbūt tik tai nedidelis būrys ten draugų, padaryti žmogų, kurį pažinojo jau visa Lietuva, žinai, per 3 mėnesius. Bet čia kas buvo? Gera vadyba, čia buvo pinigai, laikų pinigai ir įtinkama vieta įkišti. Kas čia buvo? Nepatikėsi, bet ir turbūt savo turėčiau prisipažinti, nors niekada taip apie save nekalbu, bet turbūt tai buvo nebloga vadyba. Aišku, galbūt ne pati geriausia vadyba, nes vis tiek trūko tam tikrų žinių, žinių visą laiką trūksta, žinai, ta prasme, visą laiką turi kažko mokintis naujo, ypač, žinai, lyginant su 2009, 2012, visgi tai jau buvo, na, visgi praėjo jau 3 metai, žinai, ir tie 3 metai jau tikrai davė savo ir internetinę rinkodarą, ir aplamai Lietuvoje, žinai, Lietuvoje jau viskas pradėjo faktiškai labai staigiai, vat jeigu viskas buvo daugiau mažiau, vat tokioj vat būsenoj plaukė, žinai, tai vat turbūt tada, kaip tik pradėjo viskas vat, maždaug taip atkyti. Bet čia kaip atsigavimas tas po krizės, ane, 8-os, 9-os. Žinok, jo, aš manau, kad jo, kad tai buvo atsigavimas po krizės, nors šou versle aš kaip ir nestebėjau tos krizės labai daug, bet kaip tik per krizę pradėjau dirbti su gringo projektu ir aš manau, kad jo, kad tai buvo iš dalies tokia pradžia kilimo. Ir, ta prasme, viskas gavosi labai sėkmingai. Lietuvoje įmanoma uždirbti, sakykime, ne iš A lygio, nebūnant A lygio atlikėjų, bet, sakykime, šiek tiek žemiau. Ar tai visgi nekomerciniai visi labiau projektai, būtent dėl savęs, dėl to, kad žmogus yra, arba žmonės, ar ten visa grupė, pavyzdžiui, yra tiesiog muzikantai, tiesiog jie yra kūrėjai ir viskas. Ar iš tikrųjų netgi B lygio, jeigu galima tai pavadinti, gerai prasme, atlikėjai irgi užsidirba ir gan neblogai užsidirba, sakykime, visam gyvenimui gali save aprūpinti ir šeimą savo. Jo, čia turbūt reikėtų atskirti atlikėjus, kurie daro savo muziką ir bando kurti savo brandą. Taip.
Pavyzdžiui, iš karto kalbu. Jo, nuo atlikėjų, kurie nuo pat pradžių yra pasiruošę dirbti tik vestuvėse. Supratau, apie ką. Reikėtų turbūt atskirti, aš manau taip, tai yra mano subjektyvi nuomonė. Aš nesakau, kad tai yra teisinga, bet aš turbūt atskirčiau, nes aš pats pažįstu nemažai vat, atlikėjų, kurie sako, na, man labai gerai groti vestuvėse. Aš užsidirbu pinigų, taip. Čia nieko nėra gėdingo, nieko nėra blogo. Taip. Ir jis yra geras muzikantas, geras atlikėjas, geras dainininkas. Taip, aš pažįstu tokių žmonių. Ir žinok, čia viskas yra okei. Okay. Bet jų kelias yra toks. Yra atlikėjai, kurių kelias prasideda nuo vestuvių ir išaugo iki kažko. O yra tiesiog žmonės, kurie nuo pat pirmos dienos, jie susiranda vadybininką, galbūt netgi iš pradžių muzikos prodiuserį, kuris padeda su grinai produkto kūrimu, ta prasme, dainų kūryba, ir jie pradeda kurti savo produktą. Jie nieko neperdainuoja, jie pradeda, vat, jie turi viziją ir susikoncentravę tik tai ties savo produkto kūrybą. Tai, žinai, čia tas pas turbūt yra ir kitose versluose, ypač tie startupai, žinai, kurie vat sukuria kažką naujo, žinai, dar vat nematyto, negirdėto, ne kokį nors ten pakaitalą kažko, žinai. Nes yra keletas vat rūšių verslų. Vieni sukuria tiesiog pakaitalą ir tiesiog parduoda, kadangi rinka, žinai, pakankamai gerai reaguoja tą produktą ir jie tiesiog vat ant tos bangos, žinai, sukuria pakaitalą ir parduoda, žinai. Tame irgi nieko nėra gėdingo, čia yra verslas, viskas tvarkoje, žinai. Bet, o yra tie, kurie sukuria kažką. Ir sukuria rinką netgi būna. Aš manau, kad jo, sukuria rinką, sukuria nišą, ta prasme, ir atitaiko, grinai, vat, labai gerai žino, kas būna jo auditorija. Juk muzikos verslas, iš esmės, yra tas pats verslas. Nežinau, ar esi girdėjęs, bet 90, ko gero, kokiais 7 metais, Dr. Dre, kuris yra Eminemo muzikos prodiuseris, reiškia, buvo interviu su juo, ir, reiškia, jo klausė tame interviu. What can you say about music business? Ir jis toks šyptini ir sako, well, it's all about music and business. So, that's it. Music, business. Tai vat, kaip skamba, taip ir yra. Iš tikrųjų, tai yra muzikos dalis ir verslo dalis. Ir ta prasme, jeigu tu pats nesugebi pasirūpinti šiom, ta prasme, būtent padaryti taip, kad tos dvi dalis būtų tavo gyvenime eitų viena šalia kitos, jeigu tu esi atlikėjas ar muzikantas, tai turi susirasti kažką, kas rūpinsis tavo verslu. Aišku, turbūt būtų gerai pačiam visko rūpintis, bet turi ties kažko koncentruoti, žinai. Arba ties verslu, arba ties muziką, kūryba. Taip. Žinai, arba ties kūryba ir produkto kūrimu. Tai, ko gero, pas mus Lietuvoje labai sudėtinga padaryti taip, kad, reiškia, kad galėtum sau leisti koncentruotis tik tai ties produkto kūrimu. Labai yra sudėtinga. Dažniausiai tie žmonės turi koncentruotis ir ties to, ir ta prasme, jie turi apriepti viską. Labai yra sudėtinga, nes Lietuvoje yra labai maža rinka. Bet, nežiūrint į tai, vat esu irgi ne vieną kartą minėjęs, kad šiais laikais, šiandien, 2017 metais, mes turim puikių pavyzdžių Lietuvoje, kurie surinka arenas. Lilas ir Nominė, paimkim, ta prasme, duetas, niekada niekas netikėjo, kad hip-hopas Lietuvoje, nu ten gerai, Amerikoje. Amerikoje rinko arenas jau nuo, nežinau, 90 metų. Lietuvoje, kad kada nors, hip-hopas. O ką jie yra, jie man atrodo, netgi Kauno yra surinkę, ne? Siemensą tai tikrai rinko? Siemensą ir Žalgirį. Ir jie ne vieną kartą yra surinkę jau. Ir jie rinks ir rinks, ta prasme, tai yra super pavyzdys. Aš tiesiog, vat, kai žiūriu į tokius, ta prasme, kai žiūriu į tokias grupės, man toks, žinai, viduj toks respektas, žinai, vat, už Lietuvą, ta prasme, už savo šalį, kad niekada niekas to netikėjo. Aš prisipažinsiu, aš pats, nu, iš esmės to niekada netikėjau, nes tais laikais, kai aš pradėjau svajoti apie muziką, tai kosmosas buvo. Na, mes, aišku, žiūrėdavom vat, visas tas grupės užsienyje, toj pačioj Rusijoje, žinai, ten ar ten Amerikoje, nesvarbu, ir visur buvo tų žymių grupių, žinai. Ir žiūrėdavom, ta prasme, ir galvodom, kad tai, nu, taip toli, kad, nu, tai nepasiekiama faktiškai. Kita planeta visiškai. Tai yra kita visiškai planeta, ta prasme, aš pamenu, vat, mes su draugu,
su kuriuo kaip tik vat, vėliau kartu vat, kūrėme Gringo projektą. Mes su juo būdami vaikai svajodavom, tiesiog mes vat, ne, nu, tai tada buvo dar vat, tie videomagnetofonai vadinami, jeigu galėdavai gauti kasetę iš kažkokio koncerto tavo mėgiamos grupės, tai buvo kažkoks kosmosas, aš pamenu, iš kažkur mama atvežė Kiss 84 metų koncertą, aš žiūrėdavau, man tiesiog, aš negalėdavau patikėti, kad kažkur pasaulyje tai vyksta, supranti, nes mes buvom tiesiog ant tiek, aš turbūt būdamas vaikas neįsivaizduojau, kad mes ant tiek maži. Žinai, kai tu esi vaikas, tau viskas atrodo, wow, čia didelis stalas, žinai, čia ilga gatvė didelė, žinai. Ir aš neįsivaizduodavau, kad mes ant tiek maži esam, žinai, ta prasme, ir kažkaip vat, viskas taip. Ir mes su draugu, reiškia, kalbėdavomės nuolat, kad vat, kada nors gyvenime ten, žinai, mes ten bandėm, žinai, mėgdžiot ten tas grupės, ten įvairias dainas, žodžiu, ten. Jisai stovėdavo, reiškia, ant mano sofos ten su paėmęs ten tušinuką vietą mikrofoną, žinai, ir tai buvo tikrai, aš manau, kad nuo to viskas prasideda, vėlgi, viskas nuo to prasideda, nuo tų svajonių, vaikiškų svajonių, būtent vaikiškų svajonių. Ir, manau, laimingas žmogus yra tas, kuris, vat, nepameta tas vaikiškas svajonės, reiškia, nes vat, jos kažkaip pripildo tave. Žinai, aš pats jaučiu savo gyvenime, aš jau suaugęs vyras, ta prasme, aš turiu atsakomybę ir taip toliau, bet vat, aš prisimenu tas vaikiškas svajonės. Jos mane pripildo, jos man sukelia tą šypseną, žinai. Norą tiesiog, vat, norą kažką daryti toliau dėl tos savo vaikiškos svajonės. Kai kurie žmonės galbūt pasakytų, nu, žinai, juokinga, nu, tai kaip čia dabar, tu jau suaugęs rimtas vyras, reiškia, turėtum, vat, jau mesti ten tas svajonės kažkokias ir taip toliau. Aš manau, kad kol tu turi tų vaikiškų svajonių, tu tikrai jauti tą tokį, vat, kad aš viską padarysiu, aš viską pasieksiu. Ir aš kartais jaučiuosi viduj, taip kaip aš jaučiausi tada. Aš pamenu, pasiimdavau šitą portfelį, užsidėdavau ten milijonas knygų, tais laikys reikėdavo temptis į tą mokyklą, žinai. Aš gyvenau čia netoli, Naujininkose augau. Ir aiškia, gimiau ir augau, ta prasme, iki 16 metų. Ir ten lankiau muzikos mokyklą ir mokyklą. Ir aš paėmėjau tą portfelį, eidavau gatve, bijodavau tų čigonų, kurie nuolat ten prieidavo, prašydavo tų pinigų, žinai. O aš ten toks, žinai, toks berniukas, kuklus ten su to portfeliu ir kažkur galvoje, žinai, svajonės, va čia scena, čia gitaro, žinai, brazdina, čia būgnai, viskas. Ir taip, ir aš kažkaip nematydavau tos supančios mane realybės. Aš vat ignoruodavau ją, aš savo galvoje nuolat įsivaizduodavau kitokį pasaulį. Aš manau, tai labai prisidėjo prie visų tų dalykų, vat, ką pavyko padaryti per 33 metus, nes jei to nebūtų, aš manau, nebūtų nieko, tiesiog nebūtų nieko. A turi kažkokių tai svajonių neįgyvendintų iki šiol? Nesvarbu, tai vaikystės ar naujos svajonės ten atsirado, sakykime, su laiku? Aš, ko gero, dabar nustojau galvoti apie neįgyvendintas svajonės, nes iš esmės viskas, apie ką aš svajodavau, tam tikra prasme, arba jau yra išsipildę, galbūt ne 100%, gal ten 70% paimkim. Bet aš jau pats jaučiu dėl to pasitenkinimą. Aš manau, kad kai kurios svajonės bus, kaip čia pasakyti, pildomos, žinai, po biškį visą gyvenimą ir turbūt jau gyvenimo pabaigoje, žinai, net jei jos nepasieks niekada 100%, aš būsiu laimingas, kad aš kažkiek ten, vat toj svajoniai, kaip sakant, vat jeigu tai paimti ją kaip kažkokį, dabar esame, vat įsivaizduoti tai ne kaip oro, vat tiesiog kaip toj svajoniai kažką esu, vat toj sferoj kažką esu nuveikęs. Gal, žinai, gal ne tiek daug, bet svarbiausia, man atrodo, tiesiog vat kažką daryti šiandien dėl tos svajonės. Dabar esame, taip, žmonės bijo ir aš bijojau labai, žiauriai bijojau. Aplamai, vat taip pagalvojus, visą laiką man sakė visur ne. Kad ir ką aš bedaryčiau. Vat, muzikos mokyklą pradėjau lankyti, reiškia. Man nuolat tie mokytojai sakydavo, tu ten natas nepataikai, ta prasme, tu ten, nu, blogai čia, nu, žmogau, nu, ta prasme, nu, kam tau muzika yra, žinai, kažkas ten užlipo, kaip meška, žinai, ant ausies ten. Aš turėjau kažkokią, va, tokią aistrą labai didelę, ta prasme. Ir va, po biškį dariau.
Pamenu netgi vat, elementariai, kas liečia vat, tą muzikavimą, aš sėdėdavau naktimis vat, prie pianino, reiškia, spaudėliojo akordus ir klausydavausi jų. Vat tyloj, reiškia, jau mama mėgodavo ir aš tiesiog jų klausiausi. Aš klausiausi, kaip jie skamba. Aš klausiausi tų sąskambių. Nes man sunkiausiai gaudavosi ten per solfedžio pamokas atspėti tos sąskambius, atspėti tas natas, žinai, ta prasme, kai aš nematau, kas ten grojama yra. Ir aš tiesiog klausiausi. Ir vat, ko gero, vat tas kažkiek tai atkaklumas, žinai, užsispyrimas, vat, manau, kad jis man padėjo, nes aš tiesiog, man taip atrodo, kad aš nebuvau sukurtas vat, muzikai, ne? Dabar man atrodo, kad aš nebuvau labai gabus tam. Ir iš tiek žmonių, kiek aš nuomonės gavau tuo momentu, tai aš tikrai buvau negabus tam. Tikrai negabus. Bet vat, turėjau aš to tokį... Vat... Sunkaus darbo dėka bent jau kažkiek, ne, pavyko... Manau, kad taip. Ta prasme, būtent sunkaus darbo dėka atkaklumo pavyko tiesiog priartėti prie svajonės. Taip, ne 100%. Šiai dienai turbūt ne 100%. Bet manau, esu labai netoli to, ką įsivaizdavau savo tada. Klausyk, paliekam muziką ir pakalbam apie verslą. Apie tave, kai iš verslo pusės. Supratau, galim. Kiek tu esi turėjęs verslų, kuo dabar užsiiminėji, kokia tavo pagrindinė ot, 2017 metais yra veikla? Iš tikrųjų, aš dabar kaip tokio, kaip atskiro verslo vieneto, aš jo dabar neturiu. Aš turiu keletą projektų. Nu, šiais laikais turbūt jau visi kalba ne apie verslus, o apie projektus, nes visą laiką būna kažkokia pradžia, žinai, kažkur pabaiga. Mhm. Paskui tu vėl eini ir darai kažkokį naują projektą. Ne? Nu, tai pavadinkim tai projektais, reiškia. Aš turiu šiuo momentu, net ne aš turiu, mes vat su partneriu kūrėm šitą mobilią programėlę. Jinai kol kas turi tokį neapibrėžtą pavadinimą, jisai susijęs su mano vardu, bet ateityje mes tiesiog planuojam ją paleisti šiek tiek plačiau. Ta programėlė bus skirta muzikantams ir atlikėjams, kurie nori būtent appso pagalbą išpopuliarinti savo muziką. Šis būdas pasaulyje iš tikrųjų dabar populiarėja, sakyčiau, labai populiarėja, tik dar ne kiekvienas jo imasi. Tai mes norime pasiūlyti tokią platformą, žinai, kad apartų visų egzistuojančių skaitmeninių platformų, skaitmeninių pardavimų būdų, kaip iTunes, Amazon ir taip toliau, tarsi, būtų, kaip pasakyti, kiekvienas muzikantas turėtų savo kampelį, vadinkim taip, kad bet koks žmogus pasaulyje, kuris pasisiunčia tą platformą, jisai galėtų rasti muzikantus, kurie yra toje platformoje, ta prasme, ir paklausyti nemokamai tiesiog jų muzikos. Galbūt ateityje bus ir mokamai, bet čia tokia galbūt dabartinė, žinai, mintis. Dabar rinko nieko panašaus nėra? Ar... Kodėl? Yra. Rusijoje yra. Rusai daro tai jau. Manau, amerikiečiai irgi jau padarė. Bet kažko labai va, tokio paplytusio labai jo nėra. Dabar visi bando. Aš papuoliau ant tos bangos, kaip tik, kai mes pradėjom, reiškia, bandyti tą visą reikalą, reiškia, tuo metu dar visai beveik nieko nebuvo. Buvo kažkokių didesnių socialinių tinklų muzikos appsai, vadinami, VKontakte Music, mhm. Facebookas, man atrodo, neturi, dar keletą kitų turi, reiškia, ir jie ten šiek tiek veikia kitokio principu. Ir mes tiesiog pasižiūrėjomės, kažkaip pagalvojom, kad pabandom tai padaryti kol kas tik tai sukeliant mano, ta prasme, kūrinius ir mano ten draugų pažįstamo, ne? Ir paskui pabiškiai galbūt tiesiog pasiūlyti, žinai, įvairiems muzikantams. Ir vat šiuo momentu, kaip sakant, kažkiek jau mes dabar keičiame dizainą, šiuo momentu siunčiasi tą programėlę Kinijoj. Visai neblogai, žinau. Kinijoj. Mm-hmm. Čia, žinai, aš pasakiau neseniai savo partneriui Maksimui, kuris užsiema visą techninę pusę, reiškia. Sakau, žinai, sakau, jei Kinijoje siūsis, tai visas kitas pasaulis. Užteks jų. Ta prasme, jo, iš tikrųjų. Jo, bet neseniai visai kažkaip pradėjo, suaktyvėjo būtent Kinijoje parsisiuntimai. Kažkiek tai Amerikoje, vat, ir vat Kinijoje, žinai. Lietuvoje, žinai, mes pagrinde darėm būtent Apple produktams, tai yra iPhone'ui, iPad'ui, reiškia
MacOS'ui dar nesame padarę, reiškia, bet yra Apple TV. Kas va dabar yra labai naujo Apple produktuose, tai tas Apple TV. Lietuvoje dar iki jo nedėjo, aš taip manau, bet jau pasaulyje labai dėjo. Ir ten iš tikrųjų yra, nepatikėsi, bet atrodytų juk turėtų būti vienintelė platforma, žinai, pas Apple ir visi appsai turėtų būti pritaikyti tai platformai. Taip. Nepatikėsi, bet taip nėra. Reiškia, developeriui reikia kurti viską nuo nulio ir pritaikyti kiekvienai platformai atskirai. Tai reiškia, MacOS'ui turi būti atskiras appsas, Apple TV turi būti atskiras appsas, reiškia, iPhone'ui, iPad'ui turi būti atskiras appsas. Nu jo, pas jos ir yra, nu, ta prasme, ir softas kitas, tvOS, iOS, macOS, jo, watchOS. Jo, bet man šiaip buvo keista, na, tokia, ta prasme, visom prasme moderni kompanija, technologinė prasme, žinai, ir kai mes priėjom prie to, kad mes padarėm tik tai iPhone'ui, iPad'ui, žinai, nu ir galvojom, nu, tai ką čia, žinai, tai čia bus viskas tas pats? Ne, žinai, ta prasme, ir vat susidūrėm su tokia problemėlė. Android'ų dar nedarėm. Reikia kiek kitokio požiūrio, vat, dar neieškojom nei žmogaus, nieko, ta prasme, vat, turim, Windows 10 turim, bet ten telefon, nu, telefonų palaikymas, man atrodo, dabar jau viskas. Pasibaigė. Jau ja, viskas, jie atsisakė oficialiai. Telefonų palaikymas pasibaigė, tai vat mes turim kompiuteriams Windows 10, labai, labai nereklamuojam, tiesą pasakius. Labiausiai tai reklamuojam būtent Apple produktams, bet Lietuvoje Apple produktai nėra populiarūs labai. Tik tai turbūt dabar ta banga kažkiek tai... Nu, matai, dabar... Bet nėra jie populiarūs. Android'as pas mus, kaip sakant, dabar tele atsivežė, duoda geras sąlygas, be pabrankimo gali įsigyti. Ir jie padaro, pavyzdžiui, o to aš nesinėjimėjau, tai jie daro ne kaip išsimokėtinai, kaip produktą, o jie tarsi numerį pririšę. Ta prasme, nusispjaut, kiek tu gauni pajamų, jie vis vien tau gali suteikti tokias paslaugas. Tai reiškia, kiekvienas, sakykime, ten netgi turbūt minimum uždirbantis žmogus gali įsigyti savo Apple produktą. Čia vienas iš projektų. O kitas projektas savo, Viktorai? Tai kitas net ne projektas, tai yra pastovi veikla, darbinė veikla. Aš esu, aš vystau verslą vienos lietuviškos kompanijos užsienyje, Ukrainoje daugiau šiuo momentu, ir taip pasme, užsiemo būtent verslo vystymo vienos lietuviškos kompanijos. Klausyk, man visada buvo įdomu, kaip Ukraina dabar? Kyvas ar kiti miestai? Žinok, visi miestai. Visi didžiausi miestai. Pavadinkim taip. Atsigavos jinai, ar jinai niekada ir nebuvo ten, sakykim, labai prastoji situacija, čia buvo labiau propaganda, arba bent jau taip buvo sakoma, kad ten labai labai prasta situacija toje Ukrainoje dar prieš keletą metų? Aš manau, kad pati situacija, jeigu žiūrėti šiek tiek globaliau, ne, paimkim globaliau, vertinant visą geopolitinę situaciją, kuri šiuo momentu, kaip sakant, vyrauja, aš manau, kad situacija nėra lengva. Pasižiūrėjus į valiutų kursus. Nu taip, su valiutai. Prasme, jau, prasme, tiesiog ekonominius rodiklius, ne, tau reikėtų pasižiūrėti ir tu suvoksi, kad globaliai vertinant situacija yra tikrai sunki. Nes manau, kad vis tiek didesnė pinigų dalis yra skiriama karui. Nes vis tiek, nu, kai yra karas šalyje, ta prasme, natūralu, kad piniginiai srautai visi nukreipiami tenais. Tai bet ten iki šiol, ne, ten vakaruose, rytuose iki šiol. Tam regione vis dar vyksta, dėja, kiek žinau, aš ten nebuvau, žinai, bet kol kas ten ramybės nėra. Bet čia kokie geri 4 metai, jeigu nedaugiau, nuo 13 biuros. Prasidėjo, jo, bet rimtai prasidėjo 14-ais. Kiek pinigų suvalgėsi vis dar? Nepatikėsi, bet aš pataikiau kaip tik tada, kada vyko tas jau... Pats įkarštis? Pats įkarštis Maidano. Kai jau reiškia laužai, ta prasme, ten žmonių minios, ten mėtydavo tos kokteilius. Aš tada kaip tik buvau Kijeve, dalyvavau konferencijoje, IT konferencijoje. Net konferencija tada nesuvažiavo visi žmonės, nes tiesiog pabijojo per miestą važiuoti, nes tikrai buvo baisu. Man pasisekė, kad kadangi tenais yra mano geras draugas ir geras partneris, jisai tiesiog ištraukė, nu, faktiškai ištraukė mane iš to... Iš to viešbučio sumašina ir pravežė keliais, kadangi jisai pats iš Kyjevo, jisai žino Kyjevą labai gerai, žinai, kaip savo 5 pirštus, tai pravežė keliais link oro uosto, kad aš ramiai galėčiau išskristi, nes buvo tikrai minčių, kad gali būti, pavyzdžiui, uždrausti skrydžiai, žinai, uždarytas oro uostas. Taip neįvyko, ačiū Dievui, bet kaip tik, kai aš parskridau namo,
aš praskridau namo ir aš kaip tik įsijungiu, reiškia, nepamenu, ar TV, ar interneto, tiesiog, ta prasme, YouTube'ą, ir aš matau tą visą žiaurų, ta prasme, ten, tą visą masę žmonių, ta prasme, tą ugnį visą, ten tikrai žiauriai buvo. Ta prasme, tikrai žiauriai ir ten galima ilgai, žinai, aiškintis, kas kur, dėl ko yra kaltas, bet vis tiek niekada, žinai, nerasim. Čia kiekvienas turbūt turėtų savo nuomonę, aš stengiuosi į tai labai nesigilinti, nebent vat tet-a-tet pokalbio metu, žinai, galiu kažką pasamprotauti, bet viešai aš irgi stengiuosi apie tai labai nekalbėti, nes kiekvienas turi savo kažkokią nuomonę, žinai. Bet šiai dienai, žinok, vat ką aš pastebėjau Ukrainoje per vat paskutinius 3 metus, kadangi ten būnu pakankamai dažnai, ir skirtingose miestuose, vat, žmonės yra ant tiek motyvuoti. Vat, jų gyvenimo sąlygos dabar yra tikrai sunkios. Bet jie ant tiek motyvuoti, jie visi kažką daro. Bent jau IT sfera, ta prasme, jinai klesti. Ten yra krizė šiuo momentu, tikrai ekonominė krizė, tikrai to žodžio prasme, bet... Aš žinau, kad ten geri specai. Bet žmonių nepasakysi, supranti to, nepasakysi. Taip. Ten labai dabar išvystyta yra outsourcingo veikla. Taip. Amerikos kompanijos, Kanados, ypač Kanados labai dabar, vat Kanados kompanijos užsakinėja, reiškia, appsų development, aplamai įvairių, reiškia, ta prasme, programų development ir būtent iš Ukrainos šiuo momentu. Aišku, dabar yra apsimoka jiems tai daryti, suprantama, žinai, valiutų kursai, bet iš kitos pusės aplamai žmonės yra adekvatus, tiesiog. Ir kai aš iš ten parvažiuoju čia, pavyzdžiui, paimkim tą pačią aptarnavimo sferą, man atrodo, kad jau Europos Sąjungai, kadangi pas mus Europos Sąjunga jau ta vadinama tikroji Europos Sąjunga, dar kažkada gal galėčiau pasakyti, Lietuva yra dar kažkur vat pusiaukelį, žinai, bet jau dabar jau būtų sunku pasakyti, man atrodo, dabar jau pas mus yra jau tikroji Europos Sąjunga ir išėjęs į gatvę, tu jau jau jautyta Europos Sąjungos. Nu, bent jau didmiščiuose. Jo, didmiščiuose, aišku, be abejo, nekalbam apie kaimus, žinai. Bet ir netgi kaimuose, visa kaimo plėtra Lietuvoje, ta prasme, tikrai pasiekė tokį lygį, kai tu gali pasakyti, kad tikrai vat, jau kažkas yra padaryta, tikrai. Vat, dar prieš 10-15 metų, tai dar buvo klausimas, kas čia bus dabar daroma, čia, pradėjo nuo Gedimino prospekto, žinai, kaip čia dabar, gražiai atrodo, kas čia toliau bus, žinai. Dabar jau galima pasakyti, kad vat, tikrai kažkas daroma. Ir tie žmonės, jie pas juos dega akis. Supranti, aš sutinku daug žmonių labai konferencijose. Daug, vat, IT pobūdžio konferencijose, kartais netgi pats šneku prieš didelę minę žmonių IT konferencijose. Ir jie visi tokie malonūs, bendraujantis, ta prasme, tu nepamatysi to liudesėlio, žinai, jų akise, tikrai nepamatysi. Ir aš iš pradžių galvojau, gal čia kažkoks apsimestinis, plus gal, žinai, sužino, kad bendrauja su europiečių, gal dėl to, bet kitą kartą, kai tiesiog bendrauji ir nepasakai, kad tu esi iš Lietuvos ir tave laiko, pavyzdžiui, savų ukrainiečių, tai irgi lygiai tas pats, ta prasme, žmonės tiesiog, jie nori kažką daryti, jie matosi tas noras jų kažką daryti, žinai, jie nepasiduoda, jų tauta yra tokia stipri, kad fantastika. Klausyk, visų pirma, tai nėra kada liūdėt. Jau reikia atstatyti, nes labai dirbt, prasta dirbt, situacija. Dirbti, jo. Aš tai sakau, kad Ukraina, ten, sakykime, bent jau prie mūsų, kurie yra Rusija, tie patys, tūs pačios Baltijos šalis, mes esam visi vienodi, absoliučiai, mes tai kalbam kita kalba ir viskas. Dabar, palyginti mus ir, sakykime, ispanus, italus, tai mes darbingi, mėgstam dirbti, esam motyvuoti, iš tikrųjų, ir punktualus, kas yra svarbu. Tai pas mes irgi pasižiūrėk, kiek mes bandom visko padaryti. Pas mus irgi pas žmonės dega tos akis. O pas juos, kadangi yra tokia situacija, tai reikia kažkaip... Iš neigiamų dalykų kylanti motyvacija, apie ką mes pradėjom šnekėti. Galbūt, žinok, aš nežinau, nes labai sunku pasakyti. Aš daugiau galbūt vis tiek bendrauju, žinai, su žmonėm IT rinkoje dabar. Vis tiek daugiau, mažiau daugiau IT rinkoje. Tai gal čia tiesiog man pasirodė būtent iš tos sferos, ne? Bet aš kažkodėl galvoju, kad ta rinka nėra maža, žinai, ne tokia maža kaip Lietuvoje, žinai.
tai vis tiek tai yra pakankamai didelė dalis žmonių ir ten IT rinka, žinai, suskirstyta į ten milijoną įvairių ten tų nišų, žinai, tai kad ir su kuo bešnekėčiau, žinai, ar tai būtų programeris, ar tai būtų, nežinau, ten vadovas kompanijos, ar business development, ta prasme, žmogus, nežinau, visi tikrai nusiteikia daryti, kurti. Vat kas yra labai svarbu, turbūt bet kokios krizės metu, tai kurti. Turbūt tai ir bendrai yra svarbu kurti. Bet vat, pačią vat, svarbą žodžio kurti aš pats neseniai esu supratęs, kad ar tu esi video blogeris, ar tu esi kažkokiu apsų kūrėjas, ar tu esi muzikos kūrėjas, ar tu tiesiog darai kažkokius gaminius iš medžio, ta prasme, esmė yra kurti. Tik tai taip, na, ta prasme, mes einame į priekį, ta prasme, kažkas vystosi ir aplink mus mes padedame vystytis kitiems žmonėms, nes jie žiūri į mus, jie yra įkvėpti tos kūrybos, taip, kurią mes duodame socialinė aplinka ir pasauliui. Tai... Nu, čia tokio makro, jeigu galima tokio makro pavyzdį parodyti, tas pats, kaip yra sakoma, jeigu tu esi šiuo momentu protingiausias žmogus kambaryje, tai reiškia, tu ne tam kambary. Nu, tai reiškia, aplinka iš tikrųjų labai labai daug ką paveikia. Jeigu tu bendrauji vien tik tai su sėkmingais žmonėmis, kurie pastoji kažką veikia, tu vienas tai pasėdi ir ten serialus žiūri arba ten oksi krapštai, nu tai arba tu pradėsi veikti, arba tu susirasi kitą kompaniją, nes tiesiog ir tau bus nebeįdomu su jais ir jiems nebus įdomu su tavim. Taip ir čionais. Jeigu aš matau savo aplinkoje, kad iš tikrųjų tu darai daug veiksmų, tu kuri, nu tai man niekas ir nebelieka, man irgi lieka tik tai kurt, pasižiūrėti, apsikeisti po to patirtimi, žiniomis, kontaktais ir viskas. Ir tik tai visi kartu mes kažką galim padaryti. Išbristi, žinai, iš tos krizės, jeigu nėra tos krizės, bet aš manau, kad tai visada yra. Jeigu nežinau, nu, man atrodo, kad dabar Vilnius ir ten, sakykime, Kaunas neblogai gyvena. Galbūt. Bet jeigu pasižiūrėsime į mažesnius miestus, nu, tai nu, žmonės sako, kad nelabai jiems tenai. Tai jie arba pabėga vėlgi į Vilnių, Kauną, galbūt Klaipėdą, arba iš vis keliauja į užsienį. Na, aš manau, kaip ir kitose miestuose, ta prasme, užsienyje, paimkim tą pačią Ukrainą, irgi visi, žinai, bėga į tą sostinę. Taip. Ta prasme, nu, normalu, tiesiog žmonės pasiekia tam tikrą lygį savo miestelį, jie tiesiog, na, mato daugiau galimybių kažkur kitur. Tai, na, nėra blogai, žinai, jie tiesiog nori savo geresnio gyvenimo ir jie, kaip sakant, konstitucinė teisė yra, kad mes turime, galime norėti geresnio gyvenimo. Taip. Ta prasme, Lietuvos Respublikos konstitucija netgi tai parašyta. Kad mes galime pretenduoti į geresnę ūkinę veiklą, iš kurios mes geriau gyvensime tiesiog, žinai, tai aš manau, kad tas pats yra visur kitur. Ir aišku, Ukrainoje dabar, ypač kai yra krizė, suprantama, kad darosi sunkiau tose mažose miesteliuose ir žmonės tiesiog koncentruojasi link vat, būtent emigracijos į sostinę. Nu, kaip senais gerais laikais. Nu, tai... Būrėsi į didesnės gentis ir viskas. Jo, jo. Klausyk, Viktor, kadangi esi iš IT pasaulio, jeigu galima taip sakyti, tai aš... Jau galima tiesiog, taip sakyti dabar. Tai aš tiesiog negaliu nepaklausti. Kriptovaliutos. Investuoji pats, ką apie tai manai, per vėlų, per anksti, kas bus po 5, po 10 metų? Prisipažinsiu, dabar labai daug, kad taip labai giliai, aš to nesidomiu, kad girdžiu, paskaitau, su kažko pakalbu taip. Kaip ir, manau, kaip ir bet kokiam kitam naujam kažkokiam dalyke, pavadinkim tai taip. Taip. Ar verslas, ar tiesiog sfera, nu, taip prasme. Aš manau, kad viskas turi prasmę būt. Aplumai, viskas, kas atsiranda, turi prasmę būt. Reiškia, kažkas tuo tikrai naudojasi, galbūt mažiau, galbūt daugiau, bet viskas turi prasmę būt. Jeigu kažkam tai yra šiuo momentu naudinga, kažkokiai daliai visuomenės arba žmonių, ne, tai turi prasmę būt. Kiek ilgai tai gyvens, priklausys nuo tų žmonių, kam tai yra naudinga. Na, tarkim, paimkim dabar populiariausią kriptovaliutą Bitcoin. Ne? Tai kol kas jo vertė augo, reiškia, iš pradžių nežymiai, paskui ten staigiai dideliais tokiais, žinai, šuoliais. Ir turbūt tai parodo tik tai vieną dalyką, kad
Žmonėms įdomu. Didėja žmonių ratas, kuriems tai yra naudinga, todėl vertė ir auga, žinai. Ta prasme, kai atsiras kažkokie trikdžiai, kurie, kurie sąlygos tų žmonių, kuriems tai yra dabar naudinga, jau kažkokį nepasitikėjimą, na tai kaip ir turbūt akcijų biržai, žinai, ta prasme, tai tiesiog vertė mažės. Klausimas, ar jinai sumažės kaip ir augo, taip pat taip mažės. Sparčia, ar jinai tiesiog staigiai nukris, ar jinai tiesiog sumažės iki tam tikro lygio, žinai, nu ir pasiliks maždaug tokia, žinai, fluktuacijų tokia, žinai. Tai vat sunku labai pasakyti. Aš esu, sakau, skaitęs ne vieną straipsnį, vat, rusų kalba, anglų kalba, aš nemažai skaitau, reiškia, šią prasme straipsnių ir yra įvairių nuomonių, lygiai kaip apie tą patį ICO yra įvairių nuomonių, apie initial coin offering. Nu, vieni sako, kad žulgi, kiti sako, kad superinė vieta užsidirbti, sakykime, ir bent jau kol kas, kol tai yra viskas šviežia, žmonės labai nori investuoja tai savo bent jau ten kol, 10 dolerių. Jo, žinok, taip, vat, vis tiek visi laukia, nu, čia standartinė situacija, žinai, pirmoji stadija, visi bijo, kažkoks tik tai vienas bando kažką rizikuoti, bet ir tai žino, kad rizikuoja, kad smarkiai greičiausiai nieko čia neįvyks, bet nu, aš surizikuosiu. O visi kiti, aišku, nežiūri, kaip čia jis, ar čia, reiškia, ar čia jam pavyks, ar nepavyks, žinai, nu, mes dar palaukiam, žinai. Paskui, antroji stadija, kai, reiškia, kai jau daugiau žmonių, bet vis tiek, nu, dar prisibijo žmonės, tie, kurie labiausiai atsargus, tai jie dar laukia, nu, tai dar laukiam, kada jau bus čia tas bumas, žinai. Taip, taip, taip. Nu, tai kai jau bumas, nu, tai tada eina visi, žinai, kaip stada, ta prasme. Ar aš palaikau tokią poziciją ėjimo visiems, kaip vat stada, žinai, vat rusiškai kalbant? Net nežinau. Aš turbūt, nebūtinai konkrečiai šitoj situacijoje, bet vat, aš turbūt neįčiau. Bet iš kitos pusės pasižiūrėjus, kai visi pradėjo aktyviai naudotis YouTube'u, aš irgi pradėjau jo aktyviai naudotis. Tai iš kitos pusės aš jau tai padariau. Tai būtų turbūt neteisinga sakyti, kad aš to nedaryčiau, žinai. Bet galbūt tam tikrą prasme, tam tikrom situacijom aš to nedaryčiau, žinai. Bet čia esu aš, žinai. Aš nepasakyčiau, kad aš labai rizikingas žmogus. Aš toks, na... Kuris iš šonų labiau pasižiūrė, ne? Aš toks atsargesnis. Jau, žinai, su metais tampi atsargesnis. Ta prasme, kai tau, žinai, 18, tu linkęs, reiškia, bandyti ten, rizikuoti. Čia tai nepasiseks, žinai. Klausimas, ką tu pastatai? Reiškia, kuo tu rizikuoji, žinai, kai kurie žmonės nieko nerizikuoja. Ten pinigus, nežinau, jiems duoda, pavyzdžiui, tėvai, nu jeigu jie yra jauni ir jie nieko nerizikuoja, žinai. O jeigu tu pats jau, žinai, iš savo kišenės trauki, nu tai tada jau kitas reikalas. Tada kita kalba. Na, čia pasvarstai, čia apskaičiuoji. Dabar aš išvis linkęs viską labai analizuoti. Kaip medikai pasakytų, darau anamnezę. Anamnezę. Jo, darau anamnezę, viskam, vat, kur tik tai kažką vat, pamatau naujo ir kas daugiau mažiau mane sudomina, aš taip iš karto pagalvoju, čia reikia paklausti dar kokių 50 žmonių. Čia vat, 50 žmonių nuomonę išklausyti, paklausti, išklausyti, kažkur suvirškinti savyje, žinai, paskui dar perskaityti ten 30 skirtingų straipsnių, rusų kalba, anglų kalba, nes vis tiek skiriasi, žinai. Taip. Tai prasme, ir taip, žinai, vat, ir tada jau pradė sudarinėti kažkokią nuomonę. Aš, vat, juokinga, bet aš taip rinkausi monitorių savo. Nu, juokinga, taip, nu, galėčiau nueiti tiesiog ir nusipirkti tą monitorių. Bet ne, aš sėdėdavau per naktis, žinai, YouTube, tai prasme, naršiau, žiūrėjau komentarus video blogerių, kurie ten pristato įvairių tipų, įvairių konfiguracijų, tos monitorius, ta prasme. Ir aš žinojau, kad aš nenoriu pirkti brangaus monitorius, aš noriu nupirkti ultimate tokį sprendimą. Už gerą kainą, gerą daiktą, žinai, nu, bet čia turbūt visi nori. Ir aš, ja, ir aš dabar stengiuosi taip, ir aš netgi savo nuomonę stengiuosi labai smarkiai nemėtis, žinai, žmonėm, ta prasme, kad neįtakoti jų. Galbūt daugiau patarti, žinai, vat. Tas pas turbūt ir verslo pasaulyje, kai mes, pavyzdžiui, būname, pavyzdžiui, pietų su verslo partneriais ir jūs aptarinėjat kažkokį dalyką, tu
jeigu turi produktą, kurį tu nori parduoti, tarkim, ne, tu nelabai nori jį, žinai, stumti. Tu nori patarti, kaip teisingai nusipirkti tam žmogui, žinai. Ir tada į tave visiškai kitaip pradeda žiūrėti. Nu, taip. Jo, ir tu pats sau galbūt kažkur viduje, ta prasme, tu kažkiek paaugi. Suprantama, kad visada bus produktų, kuriuos reikia stumti, eiti ir pardavinėti. Ir ačiū, žinai, tiem žmonėms, kurie tai daro, kurie, nu, ta prasme, nebijo, žinai, to tokio labai labai šalto kontakto ir jie eina ir tiesiog vat, parduoda tos... Dulkių siurblius. Dulkių siurblius, ta prasme, aš pamenu, beje, labai kietą dulkių siurblių pardavėjų. Tu nepatikėsi, iš tikrųjų tie pardavėjai yra aplink mus. Ir kartais jie dirba net ne tuos darbus, kuriuos jie turėtų dirbti. Tarkim, aš važiuoju taksi vieną kartą. Žmogus, reiškia, vairuotojas, nu, dažniausiai aš ten nu, nelabai kreipiu dėmesį, nebent vat, tarp mūsų yra dialogas kažkoks. Nu, tiesiog važiuoju ir važiuoju, žinai. O jeigu įvyksta dialogas, nu, tai pradėjai tada daugiau klausinėti. Reiškia. Ir žmogus pradeda taip kalbėti. Čia Lietuvoj, Vilniuj. Galbūt jo lietuvių kalba nėra ideali, bet kaip jisai šneka, kaip jisai kalba. Kaip, ta prasme, aš tiesiog atvėręs burną nuoširdžiai, aš klausau, aš net nenoriu jį pertraukinėti, kažką klausinėti, aš tiesiog klausausi, tembras, tas vat nusiteikimas, ta prasme, ir jis žiūri į kelią, jis nežiūri į tave, nu, suprantama, kad jis turi vairuoti, žinai. Ir jis gali net nežiūrėti į tave tai, ką jisai sako, ir kaip jisai tai patiekė, mes apie kažką šnekėjom. Aš tiesiog, man tema nebuvo svarbi, aš tiesiog klausiausi, aš sakau, ir jis paskui sako, reiškia, jam 60 metų, jisai vat part-time job, reiškia, dirba taksistų, ten keletą valandų per dieną. Ir aš taip, sakau, jums, sakau, jūs ne ten dirbat, ta prasme, sakau, jūs esat tiesiog fantastiškas kalbėtojas. Sakau, rimtai, niekada niekas man to nesakė. Aš sakau, tai aš rimtai sakau. Ir net jei jūs nepakeisite to darbo ir dirbsite toliau, žinokit, kad jūs esat fantastiškas kalbėtojas. Tokių kaip jūs yra vienetai. Aš jums galiu 100% pasakyti, nes aš mačiau daug fantastiškų kalbėtojų ir tokie kaip jūs yra vienetai. Lygiai taip pat kaip su to dulkių siurblių pardavėjų ar mergaitė, kuris skambina iš Citadelė banko ir šneka, reiškia, apie potencialias galimybės iš jų, reiškia, pasiskolinti pinigų. Aš vis dar ją prisimenu. Ir tokių personažų yra vienetai vat, per gyvenime. Ir tu juos prisimeni. Galbūt jie niekada apie tai nepagalvos, kad, nu, aš čia perskambinau milijoną žmonių, gal vis niekam nerūpi, žinai. Bet realiai rūpi. Ir vat, aš prisimenu tos personažus. Ir tu pagalvoji, kad realiai daug žmonių tiesiog, galbūt, ne visai tos darbus dirba. Tai... Arba bent jau dirba, bet nežino, kad ant kiek jie yra geri. Nu, visi turbūt turim tokią mokytą ar vieną arba kitą, kur iš tikrųjų ten praėjus 20 skirtingų pasakysi, šita buvo tikra vat, mokytoja. Jis galėjo ir moralą paskaityti, ir dėstė savo dalyką gerai, ir pasakojo, ir atkreipė dėmesį į kiekvieną, ir galėjo susidoroti, sakykime, ten su labiausiai didžiausias išdykelis ir taip toliau. Tai pas visus taip yra, bet... Mokytojai ypatinga kasta, ir aš tiesą pasakius, vat, kiek gyvenime galvodavau apie mokytojus, Ne tik tai tos mokytus, kurie būdavo mokykloje arba universitete, tarkim, bet tuos tam tikrame laikotarpėje pasitaikančius mokytojus, žmonės, kurie, reiškia, tave kažko išmoko, arba, pavyzdžiui, mano vadovai buvę, man labai labai pasisekė. Tam tikrose kompanijose tiesiog fantastiškai pasisekė. Tie žmonės buvo, wow, aš iš jų tiek pasimokiau. Tiesiog, nežinau, to nemokamo ačiū jiems irgi neužteks, ta prasme, man neužteks pasakyti tą nemokamą ačiū jiems, kad iš tikrųjų, aš manau, kad visa tai formuoja tave. Tiesiog formuoja vat, po gabaliuką, žinai, tavo visą asmenybę ir taip toliau. Tai sakyčiau, kad mokytojų aplamai, mokytojų profesija, tai man tai yra kosmosas ir tie žmonės, kurie sugeba tai daryti per visą gyvenimą. Pavyzdžiui, aš žinau mokytojus, kurie dirba ten mokykloj, tiesiog visą gyvenimą, ta prasme, prieš 20 metų dirbo ir dabar vis dar dirba. Ir man visą laiką norisi paklausti, žinai, o tai, nu, ten, nu, nes tai beproto sunkus darbas, tai beproto sunku, ta prasme, su vaikais, paaugliais, ta prasme, tai žiauriai sudėtinga yra. Ir tu kiekvieną dieną esi, ir tu turi visą save atiduot, visą, nes ten kitaip nebūna. Jeigu tu pasirinkai šitą profesiją dėl darbo, atidirbsi 2 metus ir tavo karjera baigėsi, ta prasme.
Bet vat, jeigu iš pašaukimo? Iš pašaukimo mokytojas, tai man atrodo, vat, ir medikas, ir mokytojas, tai tos profesijos iš pašaukimo turi jausti viduje, ta prasme. Čia mes, žinai, tokie vadybininkai, ten tralialia, žinai, iš vienos pusės, tralialia iš kitos pusės, ta prasme, nu, gal ne kaip skamba iš tikrųjų, bet iš dalies taip yra, mes tokie daugiau mažiau universalūs esam ir mes save galim, kaip pasakyti, rasti pritaikymą visur, žinai, savo kažkokių įgūdžių, žinai, nu, visur pabiškį galim rasti. Nai, vat, mums iš dalies ir pasisekė, ir ne, nes, kaip pasakyt, iki galo turbūt tam tikroj srity, vat, iki jau ten vat, pačios gilumos, žinai, turbūt ir nedasikasim, žinai, taip. Nedasikasim, nes visą laiką šalia atsiras kažkas dar jau naujo, vat čia įdomaus, žinai, čia galima užsiimti, čia galima, nu, supranti. Tai aš niekada negalvojau, kad taip mąstysiu, nes muzikantas taip nemasto. Tikrai. Tai man jie dabar ne muzikantas kalba. Klausyk, Viktorai, jau turbūt pačiai pabaigai norėčiau paklausyti tavo kelių patarimų, nors prieš tai pasakai, kad labai nemėgsti dalinti tų patarimų, bet iš savo praktinės pusės. Vat, įsivaizduojam, kad dabar žiūri nors vienas arba viena mergaitė ar vienas koks berniukas, paauglys, galbūt 40 metės netgi, ir jisai vat, svajoja tapti muzikantu, svajoja galbūt kažkada atsistoti ant scenos arba ten prieš didelę minę, prieš mažą minę, nesvarbu, bet vis kažkaip nepavyksta jam, arba jisai netgi pirmų žingsnių nėra padaręs. Ką tu vat, rekomenduotum tokiem žmonėm? Aš manau, kad tu iš dalies jau atsakėjai savo klausimą, nes pirmas dalykas svajoja. Svajoti. Vat, kaip aš ir sakiau anksčiau, ta vaikiška svajonė, jie labai svarbu, jeigu dabar pasakyčiau tokiais motivatoriaus terminais, tai gal ne visi suprastų, bet svajonė svarbu ugdyti savyje ir nepaleisti jos. Ir greičiausiai, pirmi žingsniai tau tikrai nesiseks. Nu, jei labai nuoširdžiai ten tie visi žmonės, kurie sako, va, tu pradė daryti ir tau pradė sektis. Bet realiai tai yra, manau, netiesa. Tau nesiseks. Turi tiesiog tai žinoti. Tu darysi, greičiausiai tau nesiseks. Ir gali būt, kad nepasiseks dar 10 kartų. Bet nu, tas nepasiseks. Kai padarysi 12 kartą, pradėsi jausti kažkokį malonumą iš to, kad tu vis tiek tai darai. Tu pradėsi savyje pastebėti, kad ašgi jau padariau 10 kartų. Ir aš turėjau tiek kantrybės padaryti tuos 10 kartų, ir aš jau darau 12 kartą, ir man turbūt ne viskas dar gaunasi, ir ten dar toliai kitos tobulybės, žinai, kad ir ką tu bedarytum, ar tai būtų muzikantas, ar bet kas absoliučiai. Bet tu pajausi tą malonumą savyje, kad aš jau 10 kartų, vadinasi, padariau, aš jau turėjau tiek kantrybės, tiek entuziazmo tai padaryti, žinai. Ir aš manau, kad vat šitas dalykas, aplamai, šitas jausmas viduje yra svarbiausias. Tai prasme, va tas va, nusiteikimas galvoje, žinai, kad ir kaip tu jį bepavadintum, ar ten dūšioje, ar galvoje, nesvarbu, va, nusiteikimas galvoje. Nes visa kita yra tik tai tavo sugebėjimai arba nesugebėjimai kažką daryti, ar rankom, ar kojom, ta prasme, ar bėgti, ar kelti štangą, ar laikyti trimitą, žinai, ir toliau yra tik tai klausimas, ar tu pasirengęs investuoti laiką savo, nu, to tobulinant savo techniką, tą vadinamą, atlikimo kažkokio ar sporte, ar muzikoje, žinai. Bet svarbiausias dalykas yra tenais, vat čia ir vaikiškoj svajoniai. Viktorai, prieš tai sakė, kad man atrodo, keletą kartų pas tave buvo problemų su sveikata, tai aš stengiuosi visada kažką palinkėti savo pašnekovui, tai tau linkiu, kad visos tavo problemos su finansais ir su tavo šeima, su savo mama ir su savo broliu jau praėjo. Jau praėjo, senai aš. Ir kad su sveikata pas tave niekada daugiau nebūtų problemų, tai vat būk sveikas, žinai, ir aš manau, kad ir visos svajonės tavo išsipildys absoliučiai. Svarbiausia, būk sveikas ir kad vat šeima tavo būtų sveika. Ačiū, kad atėjai. Ačiū labai tau, Vadimai. Aš labai tikiuosi, kad susitiksime kada nors mieste ten, galbūt sekančiais metais, ir tu pasakysi, kad blemba, žinok, visgi ten bent jau žingsnių arba dviem jau į priekį, jau būtent tos svajonės. Taip, žinai. Taip, aš labai tikiu, aš manau, kad taip ir bus, tiesą pasakius. Manau, kad taip ir bus, nes aš tiesiog tai jaučiu viduje. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys,
Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.